Sveiki, mano kanalo stebėtojai, prenumeratoriai ir šiaip smalsuoliai. Šitą video turėjau padaryti gerokai anksčiau, brendų visokių temų, kai kurias jau yra apkalbėję mano kolegos arba bendraminčiai arba tie žmonės, kurie eina panašių kelių. Ir šitas video pirmas bus toksai kaip įžanginis, kad jums tarsi įvesti į tą kitą tikrovę, į tą, kaip tarptautinį žodį naudoti, norim panaudoti į kitą realybę, kad jūs suvoktumėte iš viskas aplinko darosi. Šis filmas galbūt nebus šiek tiek svarbus tiem žmonėm, kurie jau supranta, kas čia dabar darosi, ir gal bus naudingesnis tiems, kurie vis dėlto yra nežinioje, kada nežino, kas darosi, ko laukti, arba tiesiog yra apgauti, buvo apgauti arba dabar dar apgaudinėjami ir vedasi už to suliko, už tos morkos kaip guliukai su įdomusim. Pirmiausia, noriu įspėti, bet neatsiprašinėjau, bet tiesiog įspėjau, kad mano išsakyta nuomonė neturi tikslo nieko išdinėti. Tiesiog aš minėsiu tik tai faktus arba savo nuomonę, įsitikinimus. Ir jeigu jie nesutampa su jūsų, tai jūs galite tiesiog dabar sustabdyti šitą filmą ir daugiau nežiūrėti, jeigu bus pajausit, kad jūs esat ant tam tikros bangos arba panašios bangos, tai gali būti tiesiog nuo kai kurių žodžių eiti širpuliai per nugarą, per kūną, kas bus yra kaip patvirtinimas jums, kad tai yra arti tiesos arba kad jūs esate tarsi viename bendrame laive kartu su manim. Nesu aš šioks guru, nesu aš šioks mokytojas, greičiau esu vedlys ir jeigu kitose pasauliuose galbūt turiu kitokią išvaizdą ir kitokios didžius mastus ar mastelius, misija mano dvasios yra bendra ir išlieka per visas reinkarnacijas daugmaž vienodą. Ir atėjimas į kiekvieną žmogaus iš šį pasaulį, jis turi tam tikrą misiją, tam tikrą užduotį, kurią jisai dar atsirasdamas kaip siela gauna kaip meniu, kaip pasirinkimą didelį paketą arba jam įduodama, tai būna du atvejai tokie. Čia iš regresinio hipnozio teko taip ne kartą matyti, pajausti, patirti. Ir šiuo atveju mano misija tai yra išlikti saugiam iki pat galo, iki pat paskutinių dienų ir parodyti bendrą paveikslą visų tų įvykių, kas vyksta dabar, kad žmonės suprastų, kurie yra dabar ir kad galėtų nuo tos tikrovės, dabartinės tikrovės, sėkmingai atsispirti į tą pusę, į kurią jie nuspręs eiti. Tai pirmiausia, dabar pradėsim gal nuo mitingo, kuris įvyko Vilniuje. Aš tenai buvau, labai trumpai, bet buvau. Tiesiog aš pajaučiau ten to mitingo dvasę ir tiesiog, kad suprasti, kokioje stadijoje yra dauguma žmonių, tų, kurie atėjo tenai. Ir norėčiau kaip ir padėkoti už tą veiksmą, už tą įvykį ir to pačiu paaiškinti tiems žmonėms, kurie atėjo, arba tiems žmonėms, kurie ruošiasi ateiti, arba galvoja ateiti, arba kitą kartą galbūt ketina eiti. Tai šiuo atveju nėra jokios prievolės. Jūs patys pajaučiat, kaip daryti, tiesiog asmeniškai. Nedarykit nieko kolektyviai dėl to, kad apie jums blogai, arba gerai pagalvos kiti žmonės, kaimynai, draugai. Ir stenkitės tiesiog išjausti vidum, ar jums to reikia. Ar jūs tai turite daryti, ar tikrai yra jūsų misija ten būti, dalyvauti. Kaip matėte vėliau, iš nuotraukų ir filmų įvairių, sistema panaudojo prieš ten atėjusių žmonės tų pačių žmonių energiją arba galima sakyti pastangas, ketinimus prieš juos pačius. Kada jūs norite susiremti sistemą, niekada nedarykite tokių įvykių, kurio tikėjosi pati sistema, kurios gali jie numatyti,
ir panaudoti prieš jos pačius. Faktiškai tai tas pats, kaip įlipti į upę sraunę, kur dugne pilna krokodilų, ir bandyti su pagaliu jos daužyti. Pasistenkite tokiu atveju, jeigu kalbėt kaip palyginimą, pasistenkite tos krokodilus iš tos aplinkos išbaidyti, kad jie išeitų iš tos saugios jiems aplinkos, kad jie patektų į jiems nežinomą vietą, kur jie nėra saugus. Sausumoje šiaip krokodilai jau kitokia ir kaip gamtoje tikrovėje būna, jie išeina į sausumą, padeda kiaušinius ir per tą pačią vietą, per kurią jie išėjo iš upės, grįžta atgal. Juodaodžiai medžiodavo jos taip, kad įsmeigė įtvirtina peilį smėlyje tame kelyje, kur krokodilas buvo, ašmenimis į viršų. Ir po to, kai krokodilas nuvėjamas įvairiais šūksniais ir pagaliais nuo tos vietos, kur dėjo kiaušinius, jis bėga atgal to pačiu keliu ir persirėžė savo pilvą. Tai yra metafora, panaudokite kaip metaforą. Galbūt išžiūrėsite, išvelgsite kažko tai tokio. Dabar mūsų daugumas sveikų, likusių su adekvačiai mąstančių žmonių galbūt bėda, mūsų to kolektyvo bėda yra ta, kad daugumas dar nežino savo teisių ir pats pagrindinis dalykas nežino savo galimybių. Visa esmė, kad mes dalyvaujame, norim, nenorim, įmesti į tokį savotišką trikampį, apie kurį aš galbūt pakalbėsiu vėliau, bet čia nėra, neina kalba apie tą akį, visą matančią akį. Tai būtų galbūt kitaip, kada viena kraštinė, šita kraštinė yra, sakysim, toks kaip psichologinis trikampis, šita kraštinė yra kaip išvaduotojas, gelbėtojas, šita kraštinė yra tironas, yra patinė, kuri jungia tironą ir gelbėtoją, yra auka. Tai žmonės dabar, dauguma žmonių yra aukos pozicijai. Ir jų straipsniai, jų parašymai, jų elgesys net klupėjimas ant kelių mitinge rodo, kad jų viduj yra aukos dvasia. Tiesiog yra viduj auka. Ir šiem tokiam žmonėm yra gan sunku pasakyti tokį dalyką patiems savo, kad aš galiu. Daugelis svajo žmonių patekti tarsi kaip mažo laivo savininkas į didelį uostą, kadangi jam prieš pat nosį yra uždaryti vartai. Pagrindiniai tie vartai yra pasakymas, pagrindinė jo būsina, įsitikimas, aš galiu. Kada jisai taria, aš galiu, ir tas aš galiu, arba aš tai galiu, įsiklijuoja jo viduje, iki pat kaulų sąnarių, kaip sakant, tada jis jam atsiveria tie vartai, jis tada pradeda keliauti toliau, ir kadangi jau pateko dalinai į kitokį pasaulį, kur aš galiu, tai nieko kito nelieka visadai, kaip pasirūpinti įvairiausiais turtais ir parūpinti to žmogų palankiom aplinkybėm, taip sukuriant jam kitokią įvykio eigą ir kitokį likimą. Ir kai tik tai jūs pasakot, kad aš galiu, jūs pradedat kurti savo. Taigi, grįžtų prie klupėjimo, niekada, ne prieš nieką, kada einat jokius mitingus, neklupėkit. Tai yra vergo pozicija, tai atėjo aišku iš galbūt 14 metų atgal, kas buvo padaryta prie žmoniją, tas paklūdimas, tai savotiškas kaip ir magiškos apeigos, tas pats kaip ir antsnukio uždėjimas dabartinis. Tai tas pats, tai yra savotiškas klubdymas, tai yra valios pavergimas ir ta pati paraiška arba tas pats daroma yra ir per žmogaus krikštymą, kada krikštymas bažnyčiai, kada aktyvioja arba ta sielos dalis, ta, kuri gali už save pastovėti, tas pagrindinis koncentratas, sirupas, atjungiamas nuo žmogaus visumos ir jis tampa toksai vedžiojamas be vidinio kamieno,
tada jisai negali pareikšti apie save, pasakyti taip arba ne, jam sunku paprašyti darbę didesnio atlyginimo, jam sunku pačiam išeiti į priekį ir daryti kažką ne taip, kaip minė daro. Šiuo atveju atimama lyderystės ta dalis. Tai kada jūs atidarote tos vartus, kurie kai kada daugeliu gali atsidaryti su girgždesiu, sunkiu girgždesiu ir sunku, kad tai iš tikrųjų kai kuriems psichologiškai perlipti per tą barjerą, pasakyti aš galiu, nesvarbu ką, tada toliau eina jau paskiau smulkesnės durelės ir kad jau tada jūs pasirenkat tai, kas jums yra palanku, ką jūs norite daryti ir šiuo atveju, pavyzdžiui, dabar, kai ateina į mitingą, daugelis žmonių yra toj apatinėje, sakysim, trikampio kraštinėje, kada jis yra vergo pozicijoje. Ir kada jūs esate tenai, arba dauguma žmonių yra toje pozicijoje, ypač tai pasimatė Facebook komentaruose, straipsniuose, kai buvo įvykiai su pabėgėliais, apie kuriuos aš atskirą filmuką išleisiu būtinai ir tai pasirodys neužilgo. Daug temų paliesiu, bet galbūt tokiais trumpesniais filmais. Ir čia įsakysiu savo nuomonę. Tai kada jūs esat aukos būsena, žmogaus, galima sakyti, vergo būsena arba aukos būsena, kuris nukentėjo ir laukia, kad kažkas tai išgelbėtų. Jis pas savęs netraukia, aš laukų, kaip Münchhausenas savo pasakai. Tai tiems, kurie laikinai dabar yra toje vietoje, kur turėtų būti žmonių išrinkta tautos autoritetai, žmonės, kuriais gali pasitikėti kiti žmonės, tiems nieko nelieka, kaip vykdyti tą valią. Jie tarsi užveda jūs ant to, kad jūs būtumėt tenai. Jeigu tik tai sau jūs pasakote, kad aš galiu, aš nesu vergas, aš esu viršesnis, aš esu žmogus be jokių tarpininkų, aš esu arti Dievo ir man niekas negali vadovauti ir nurodinėti, ką man susileisti arba ne, ką aš turiu valgyti pusryčiams ar pietums ir ką aš galiu daryti su savo vaikais, tokiu atveju, kada jų viduje atsiranda tas savotiškai kario dvasia arba atsinaujina arba jūs atgaunat tą būseną, kuri kažkada tai buvo, bet užgesinta jumise. Tuo metu jūs tarsi peršokat į kitus traukinio bėgius, kurie gali nuvesti jumis į kitą pusę. Šitas filmas, jisai tikrai bus daugeliu svarbus ir kaip raktas sprendžiant iš to, kaip aplinka, tokia aplinka, kurioje neturėtų jokių garsų būti, atsiranda, kaip matot, įvairiausių garsų. Kaip tai galima. Tai rodo, kad sistema labai nesuinteresuota ir nori nuvilkti visus, kiek įmanoma, įvykius kuo ilgiau. Dabar grįžtų prie pagrindinės temos, kas vyksta dabar. Tai vyksta tokie dalykai, didžiuliai pasikeitimai pasaulyje, kurio jūs 25-26 maždaug metais būdami jo net pažinsite, pesimistė, kaip kažkokį klaikų sapną. Ir daugelis jau skaitė turbūt Facebook'e apie vidaus degimo variklių visišką uždraudimą ir perėjimą prie elektromobilių. Čia bus tas negeras tokia manipuliacija, negražinė švari, kada žmonės permes ant elektromobilio, o paskui jais užvaldys taip, kad jeigu kažkurie tai bus nepaklusnus sistemai, jos lengvai atjungs, neleis tą mašiną valdyti arba gauti energijos tai mašinai, kurios gamybai išleidžiama labai daug gamtinių išteklių, labai daug vienai mašinai, o jų pagaminti reikia nemažai, kad aprūpinti visą tą žmoniją ir pakeisti visą tą seniau patiktą technologiją, kuri pagrinde veikia vidaus degimo variklį. Ir dabar, kada jūs esat šitoje vietoje, dar iš tos grįžtų apie temos, kad pavadimo, kas čia vyksta pasaulyje, tai savo draugams aš aiškinau, kad tai yra momentas, kada vagis įsmuko į parduotuvę su branginybėmis. Jisai žino, kad jam yra 5 minutės duotos tam, kad jisai spėtų kažko tai prisivokti ir
saugiai ištrūkti iš parduotuvės, pabėgti, kad neliktų nei pėdsakų ir jis galėtų dar tos pavogtus turtus pasisavinti taip, kad jų nereikėtų atidavinėti tiems, kurie ateis jo gaudyti. Ir per tas 5 minutes vagis tengiasi pavogti viską, kas yra prieinama, kas yra lengviau prieinama, kas neuždaryta, išdaužus, pavyzdžiui, ten stiklo vitrinai, sugrebė viską, pirštinė žerio maišą ir taip toliau. Jeigu matėte daug tokių filmų įvairiausių su tokiais įvykiais, tai matėte, kad daugelį atvejų, netgi ir jeigu buvo repeticija, buvo daromos klaidos, kurias vėliau palieka pėdsakus ir kurių dėka paskiau įvairūs detektyvai, ten kriminalistikos specialistai randa tos nusikaltėlius anksčiau ir vėliau ir ateina tų visų branginybių pasimti, netgi tokie atveju jos atgaunamos, netgi jeigu jos jau buvo išdalintos kitur. Tas pats veiksmas vyksta ir dabar su kaukėmis, su tais vaistukais, kurios į kairį į dešinę dalina, reklamuoja visur ir grūda tiesiog vos ne per prievartą, privesdami žmonės visokiais išgalvotais gazinimais tam, kad žmogus neturėtų pasirinkimo ir tarsi priverčia tai daryti. Ir žmonės tiesiog pamiršia apie tas duris, kad aš galiu, netekia galutinai valios ją perduoda kitiems, tiems, kurie laikinai atėjo pabūti toje vietoje, kurias vadinat valdžia. Niekada šitų žmonių nevadinkite valdžia, dar toks labai svarbus aspektas. Čia laikinai esantis. Ir apie jos papasakosiu toliau, kas su jais bus po metų, po dviejų, bet dabar, tik tai dabar liečiam šitą temą, kas vyksta. Tai tada prispaudžiami prie sienos, jeigu pas jumis nėra viduj galvoja, kad aš galiu to dalyko ir jūs savo valią arba sprendimus perduodat, paliekat kitiems žmonėms, kitiems kažkokiems atstovams, kuriuos jūs laikote už save aukščiau. Tokiu atveju iš aukos pozicijos jūs energiją atiduodat tiems, kurie yra šitoj arba šitoj vietoj. Tai gelbėtojo dabar nėra, yra tironas. Šiuo atveju jūs tiems, kurie yra ant šitos kraštinės, perduodat energiją tironui ir tironas gavęs energijos, pats savęs jis negali to daryti, gavęs iš jūsų tą energiją, eilinį kartą spūstelės, tą baimės porciją pasisavina, panaudoja prieš jūs pačius. Todėl išgalvojame visi lygų maratonai, surašytas grafikas į priekį, keliams metams, jeigu daugelis jau matė, turbūt tą grafiką lygų išgalvotų taip pat. Ir žmonės pasimeta, pamiršta ir iš baimės praranda net paprastą dalyką, suvokimą, realybę suvokimą, kada nesiniai prieš 4-5 metus dar gydytai visi aplinkui pasako, kad imuninė sistema yra tobulai padaryta, kurias pasirūpino ją, jos nereikia jos perdirbinėti ar kažkaip tobulinti, jinai pati yra iš savęs tobula visiškai iki galo, kaip ir visi gyvūnai gamtoje, kaip visi vabzdžiai, kaip visi gyviai, kaip augalai. Ištobulinta, jau viskas iki galo, nieko jau geriau nepadarysite užšokite gyvūną arba ir tą patį žmogų, jis išbaigtas iki galo ir jau pergudrauti kurėjo, na, tiesiog neįmanoma. Nesvarbu, kad jūs esat kurėjo, daugelis esat, suprantat, kad jūs esat kurėjo dalis, bet jūs kurėjo jau nepergudrausit. Jisai viską padarė absoliučiai tobulai. Tai yra absoliutas, kuris viską išbaigė iki galo, viską numatydamas visus tolimesnius įvykius. Ir kai atsiranda dabar Facebook'e, beje, aš blokuotas ilgam laikui ir tas laikas dirbtinai didinamas, tų žmonių, kurių rankose galvasi plaukai auga, aš negaliu komentuoti dabar ir nieko rašinėti. Atsiranda tenai dabar jau tokių žmonių su remeriais nuotraukos, kad aš, pavyzdžiui, pasitikiu mokslu ir aš susileidau savo petį vitaminukų. Na, jūsų reikalas, jūsų pasirinkimas. Bet paskiau nedėjokit, neieškokit pagalbos iš aplinkui, kada kai kurie iš jų dabar jau net iškeliavę į Anapilį,
buvo prieš tai juokiasi iš tų žmonių, kurie vis dėlto gal pabijojo, galbūt per savo atsargumą, galbūt per savo nuojautą, tiesiog nesiryžo to padaryti ir pasikliovė būtent kurie, būtent įdiegta imuninė sistema, kuri faktiškai yra jūsų emocijos, jūsų emocinė būsena. Jeigu jūs visą laiką esate įsimylėję būseną, jeigu jūs dažnai būnate euforija, dažnai džiaugitės, juokitės, liūdesiui nėra vietos, neapykantai nėra vietos, pagiežai, kritikai. Tokiu atveju jums nereikia nei medicinos pagalbos, nereikia nei rūpintis savo sveikata, tiesiog viskas vyksta savaime. Nesvarbu, kad mumis perprogramavo mūsų DNR, dar kartą pakeitinėjo tie visokie veikėjai, kurie nupiešti paveiksluose su mėlyna oda. Vis dėlto mes galime išgyventi iki 115, iki 120 metų pagal dabartinę jūsų kurtą genetinę programą. Arba pasilginti šitą galimybę, prie tą, tuos pagrindinius vartus aš galiu. Jeigu pastebėsite, įsižiūrėsite tie žmonės, kurie žiūri mano kanalą ir stebi ilgesnį laiką, tai pasižiūrėsit, kad mano veide dingo raukšlės. Aš tiesiog darau programą, dabar atjaunėjimo programą, naudodamasis įvairiais įrankiais, kurie atstatinėja vandenį ir po to tas vanduo patekęs į mano kūną, atstatinėja mano kūną. Ir viskas atsiremia į tai, kad aš galiu, jūs pasakot, aš galiu, ir tada jūs darot stebuklus. Ir jūs pasakot, pavyzdžiui, savo, kad jūs saugiai davažiuojat iki namų, saugiai jūs čia širšė lakstė. Saugiai važiuojate kažkur, tai jūsų gyvenimas eina jums reikalinga pasirinkta saugia vaga, jums taip ir vyks. Jūs galėsite be kaukės eiti į parduotuvę, apsipirkti ir nieko nepastebėtas, išeiti atgal. Tiesiog su minimaliom, kaip sakant, su minimaliais pametimais, nepatogumais. Iš esmės, dabar kas vyksta, o tas procesas, kada tas vagis įbėgęs į parduotuvę ir stengiasi greitai apsivokti, sistema pati daro tos skubotus žingsnius, jinai nieko neatleis, mitingai faktiškai realiai nieko nepadės šiuo atveju. Ir jie faktiškai tik tai išerzina tuos, kurie laukia iš jūsų kito veiksmo. Jeigu palygint su gyvūnais, tai faktiškai dabar laikinai jos padarom kaip liūtus, o mes, arba daug, nesakau, kad aš, bet dauguma žmonių save laiko kaip antilopėmis arba banda būlį laukinio. Ja? Ir kada liūtai guli žolėje, jie vartausi savo į kairę dešinę, prisivalgė sotus, jie žiūri, kaip vaikšto šalia jų, vaikšto būlį. Jie gali ten knaišyti su kanopom žemę, bliauti, bet liūtai nekreips dėmesio, nes jiems, kol negrėsia pavojus, jie žiūri, tai jie sotus. Kai jie norės medžioti, jie pakeičia ausų formą ir pradeda slinkti žolę, link aukos ir nepastebimai puola vieną atsiskyrusią. Ant didelės bandos niekas nepuls, arba iš tos bandos ištraukia vieną. Kada tie buivolai susivienia ir puola liūtą, paprastai pas liūtus būna suglaustos ausis, suglaustos ir prispaustos, bet kada eina medžioti, jos šiek tiek yra kitokia, turi kitokią formą. O kada bėga, jausis suspausos iš baimės. Jeigu palygint mitingą, tai dabar mitingo metu jie pamato, kad yra minia žmonių, bet jie nepadaro to, ko norėjo iš mūsų tie, kurie atėjo mumis patobulinti, išvesti į top lygį, į žaidimą tą paskutinį lygį, kada mes turime susijungti, parodyti tą dalyką, kad aš galiu, ir jau iš aukos išeinam į tirono būseną, tada tie, kurie buvo tirono būsenai, šoka arba į gelbėtus, arba papuola į auką, į aukos būseną. Ir tokiais atvejais, kaip dabar, pavyzdžiui,
jauniems žmonėms, jauniems kareivėliams, sako, o kas, jeigu ne jūs eisit ten, pavyzdžiui, gelbėti mūsų valdžią, kad chaoso nebūtų, ir užmetam, būtinai užmes Ruso šešėlį, ten TSRS ar komunizmą paminės, arba sovietų valdžią, arba Kremlių, kažką tu išklyvas, būtent nusimdami nuo savęs kaltę, kad jie čia ne prie ko, jie gražus šuniukai, o kaltas kažkas tai kitas, kas darosi. Ir žmonės nesuvokdami tos realybės, nuo tų visokių kasdieninių gazinimų ir baimių ir išgalvotų visokių skaičių su visokiais įvairiausiais nuotykiais, jie pasimetė, nesuvokė realybės ir paklauso rimtai, gali pagalvoti taip, kad šitie, kurie atėjo į aikštę su vėliavėlėmis, netikromomis mūsų šalies spalvomis, kurios dabar irgi nieko negali padaryti, jokios įtakos. Faktiškai atėjo tarsi kažką tai daryti, bet nedaro. Tai panašu, kaip mašina burzgė vietoj, bet neįjungta jokia pavara, joks bėgis. Taip, aš suprantu, dabar yra tas tarpinis variantas, kada buvo užvestas variklis. Ir pavarą jungsim dabar turbūt sekantį kartas, per sekantį mitingą arba per sekantį kažkokį tai žmonių susijungimą. Jisai bus trukdomas visais įmanomais būdais. Bet supraskit, kad šitie žmonės, kurie, nu, galima sakyti, tiesiogiai šeškės, kurie vykdo primestą valią, jie patys nėra valdžia, jie patys yra įkaitai, jie patys yra vergai, proto vergai, jie patys yra bevaliai, pikti, savim nepasitikintis, savęs ir kitų nemylintis, nekenčiantis žmonės, arba panašus žmonės, jeigu kalbėtų apie kurias iš jų. Jie vykdo tik tai kitą valią. Jiems pasirinkimo jokio kito nėra. Arba juos tiesiog nušaus, nužudys kažkur tai vonėje, arba išmės per balkoną su portfeliu, arba jie tai turi daryti. Už tam tikrą pinigų sumą. Kalbu svarbus dalykus, dėl to trukdžiai automatiškai. Ir supraskit, kad jie kaip ir faktiškai išstumti dabar to mūsų didelio visato žaidimo taisyklių arba sąlygų plane įstumti į priekį tam, kad išjudinti, atkratyti dabar purto. Ir tie, kurie nepajėgus praeiti to paskutinio lygio, to žaidimo lygio, jie atkrenta, jie eina susileisti į petį vitaminą. O ir paskiau prapuls. Tie, kurie atsispirs šitiem dalykam, išlieka žaidimo sekančiam, galbūt tam paskutiniam topiniam lygiui, kurie to pamatys tą šviesų gražą rytoj 24-26 metais, kada mašinų padangos nebus tokios, kaip dabar yra, ten bus tik tai kažkokie tai laikini rėmai, stovai, kurie sustojimo metu galbūt bus reikalingi tam, kad prilaikyti tą transporto priemonę ant žemės. Šiaip jos jau važinės paviršyje, ore. Aš tą viziją mačiau. Mačiau miestus kitaip atrodančius. Tai vyks, bet suprantat, visa tai yra nuo mūsų labai slepiama. Prigazinama ir ten priskaičiuota ir iki 30 metų kas bus, ir ten visi tokie kalendoriai padaryti ir visa kita. Ir viskas priklausys dabar nuo pačių žmonių, nuo tos visos bandos elgesio. Kai jūs pradėsite, nustosite vietoje burksti, o jūs jungsite pavarą, kai tie liūtai žolėje, būdami saugiai, stebėdami visą tą vaizdą, matys, kad jau jiems gresia pavojus, jie nešmūlo. Kaip tai padaryti, nekalbėsiu čia atvirai, atvirų tekstų, nieko, aš jums tiesiog duodu užuominą. Iš esmės, jums reikia